Labą dieną, aš Vaidas Kariniauskas, sėdžiu prie trenerio. Čia normaliai viskas? Šiam 9 danguje? Ne. Minus vienas. Katažina? Žinau šitą dainą, bet nežinau, kad žinoja. Aš nei dainos nežinau. Vyšnių sodai balti. Kokie nors lietuvaičiai. Ne. Nežinau, kas dainuoja, tikrai nežinau. Nu, širdžiai sakau, pirmą kartą girdžiu šitą dainą. Vyšnių sodai balti vadinasi. Nežinau, tikrai nesivaizduoju. Patruliai. Gytis Paškevičius? Ne. Trenerėlė. Tu baik. Butkutė. Tu baik. Gerai, jūs stabdom gal? Palauk, žino, bras, man užkrito, aš negaliu, palauk. Tik laiko nėra trenerė. Palauk, biškit dar minutę. Bras, man užkrito pavardė. Kerbidis. Ne Kerbidis. Aš jau galvau. Ne Kerbidis. Ovidis Vyšniauskas. Ovidis Vyšniauskas. Karališka erdvė. Karališka erdvė. Gerai, čia iš pirmo akordų. Nu jo, čia šitas. Gerai pažįstamas galvas. Andrius Tumiškis. Lemon Joy. Taip, Lemon Joy. Mylėt save. Ar kažkas o tu neatsiminiai pavadinimo, neatsiminiai grupės? Pavadinimo tik. Brač, kaip jie? Nu. Čia ta liet... Aš žinau moterį, man atrodo, bet vyras, galima kažkai. Kas moteris yra? Nesakysiu treneriui, lė. Jis pakėlė ranką. Tu sakyk, sakyk, nes tu nepataikysi. Laura? Ne. Čia šita mergaitė, kur dainavo mamai dainą, ne? Tuoj, man ant liežuvio gavo, tuoj. Eurovizija irgi, bet braš, daugi, o viešpatė kaip užkrito, tokie Klaipėdos hebra čia, braš. Aš galiu jo istoriją pasakyti šito žmogaus visą, braš, o nežinau vardu. Jisai buvo Klaipėdoj, dirbo su broliais Bendžiais, jie dalyvavo Eurovizijoje už Lietuvą. Ne, jis nedalyvavo Eurovizijoje, palaikys. Va, jau nedalyvavo Eurovizijoje. Ar dalyvavo Eurovizijoje? Jis laimėjo Eurovizijoje ar nelaimėjo? Ne, jis nelaimėjo Eurovizijoje. Niekas nelaimėjo Lietuvoje Eurovizijoje. Palauk. Brač. Praleidžiam gal šitą. O galima šitą bus pakartot? Paliekam ir tikrai, mes tikrai žinom. Ir jisai yra, aš tik neprisiminam nieko. Čia Amber Life, come on. Edgaras Lubys. Pažįstat? Aik, tu baisiai gėda. Baisiai gėda. Hiperbolė, pamiršk mane. 4-2, ne? Taip. Linas Adomaitis. Adomaitis. Viskas. Ar tu jam atei? Kas šia tokia? Va, aš toj prisiminti, va, užkrito man. Rušiai viskas užkrenta šiandien. Nu, aš neatsiminu. Tu atsimini, pavyzdžiui? Jo. Aš tu neatsiminu. Aš gerai atsiminu. Gera hebra buvo. Atsiminu. Galėčiau istoriją papasakoti. Viskas, Maikas, švenčia pergalę. Ačiū, treneri. Malonu. Ant Amber Life. Ant Amber Life'o sudėgiau.